Džiugu būti Dievo namuose kartu su jumis šį rytą. Daug nieko čia nekalbėsiu, tiesiog noriu paminėti, kad turim šiandien svečių, nuostabius Dievo žmonės, tarnus, tarnaujančius jo karalystėj. Ir norėsiu pakviesti Nerijų, bet atsimenu, kai dėjau savo pirmus žingsnius tikėjime, teko keletą kartų išgirsti Nerijaus liūdėjimą ir dalyvauti, sakykime, šlovinant Dievą kartu. Tada dar labai slėpiausi, kad esu liktais tikintis, slėpiau tas ašaras, kurios kaupėsi. Bet labai, labai, sakykime, giliai įstrigo į atmintį visą tai, ką kalbėjai. Ir tas tyrumas šlovinant Viešpatį. Tad labai džiugu tave matyti čia ir pakvieskim kartu Nerijų. Paminėsiu, kad Nerijus tarnauja kalėjimuose ir su žmona Zita maldos namuose tarnauja, taip? Taigi, linkėjimai jums iš Alytaus. Tikrųjų, džiaugiuosi čia būdamas, taip šiltai net atrodo, kaip namuose pasijaučiau. Ir Darius paprašė manęs paliudyti. Bet aš pabandysiu tokią pynę padaryti, nes labai mėgstu bendrausi žmonėm. Taigi, mano vardas yra Nerijus, man 48 metai. Ir tikrą gyvenimą, dvasio ir tiesoj, gyvenu 18 metai. Taigi, pusė savo gyvenimo praleidau kituose dalykuose. Apie tai ir pagėdos. Visi žino Šreko aleliuja turbūt, ne? Nu, tai reiškia, bus paprasta. Keliaudamas plačių kelių, kur eina daugumas tautų, ieškojau savo laimės žemėje aš. O tau taip nebuvo? Bet laimės niekur neradau. Ir šitaip greitai pavargau, ko man suskambo žodis, aleluja, aleluja. Mes šlovinam tave, aleluja, aleluja, aleluja. Žodis mano širdyje liepsnoja, uždega mane ir nėra kito kelio pas tave. Todėl palieku tamsą. Palieku tamsą ir šviesą, prie Jėzaus atveda mane. Keliu rankas ir gėdu, aleluja, aleluja. Всем сердцем я, Господь, ты искупил меня, и этой песней славлю я тебя. Ты искупил и оправдал, искупил и оправдал, надежду в мире радость дал, поет душа и сердце, аллилуйя, аллилуйя. Наш ловит нам тогда. Metų
Vieš pats rado mane kalėjimo kameroj. Turėjau prieš akis dar kokius 5 metus turbūt. Ir mano planas tikrai nebuvo sekti juo. Mano planas buvo tapti didžiausiu iš didžiausių nusikaltelių. Bet Viešpats matė mano širdį. Viešpats kaip ir kiekvienam iš jūsų turi kelią, turi planą. Turi kitokį gyvenimą, negu tu įsivaizduoji. Paruošęs tau pilną dovanų, pilną talentų, kuriuos galbūt esi užkasęs. Bet jis juos atras kartu su tavim. Jis prikels, nuritins akmenis. Ir suteiks tau, ko trokšta tavo širdis. Taigi kalėjimo kamera, didelė, daug žmonių, 20 gal koks triukšmas, 3-4 televizoriai, radio imtuvai, visi skirtingais kanalais, kiekvienam tarpe kažkoks atskiras gyvenimas vyksta. Ir visame šitame chaose, beskaitydamas vieną tokią paprastą brošiūrėlę, kažkas žino Lesterį Samralą, ne? Ir tokia buvo serija knygelių, žmogus, siela, dvasia, kūnas, ne? Jo. Aleliuja. Mane labai sužavėjo tai, kad aš atradau panašumą į Dievą. Dievas yra 3 ir žmogus yra kūne, turi sielą ir yra dvasia, taip pat 3. Vau, koks panašumas. Ir tai mane užvedė ant kelio skaityti, ieškoti, susiliesti arčiau. Ir pabaigoje, kai buvo galvos malda, aš ją taip pat perskaičiau kaip bendrinį informaciją, net nesuvokiau, nes pirmą kartą gyvenime mačiau tokį dalyką. Ir kas skaitė ten, yra tokie žodžiai. Sako, jeigu tu nuoširdžiai meldeisi šitą maldą, atgailos maldą, sako, Jėzus Kristus, Dievo Sūnus, atėjo tavo širdį, atėjo tavo gyvenimą, paėmė į savo rankas ir tapo jo Viešpats. Ir tada mano protė užvirė kova. Tas kažkas mano viduje sako, Nerijau, stop, tu protingas įsilavinęs žmogus. Jokio Dievo nėra. Tai tik tai bobučių, invalidų ir vaikų reikalas. Kitaip tariant, etiketė tie, kurie negali savim pasirūpinti. Bet tugi gali. Ir praėjai Afganistanus, praėjai karus, reiškia, praėjai ligas, marus, praėjai bendras zonas, ligoninės, komas ir kokio ten tik nebuvo visokių dalykų. Ir galvoju, wow, jo, o čia tai aš kietas. Ir staiga tas pats ramus balsas atsistoja šalia, sako, tu gyvas, nes aš visuomet buvau šalia. Nes aš visada laikiau tave savo rankoje. Nes aš norėjau, kad tu ateitum į šitą valandą ir sakytum, Jėzus yra Viešpats. Jėzus yra gelbėtojas. Jėzus yra gyvenimas. Jėzus yra viltis kiekvienam. Kur tu bebūtum paklydęs ar nukreipęs savo žingsnius, nėra tokios vietos, iš kuris negalėtų tavęs parvesti. Ir tai, kas palietė mano širdį, sugriovė visus mano argumentus. Ir mano širdis užgėdojo. Kas pavers tavo rūšką narytą į svaiginančiai smagų šokį, kas tau leis prisiglaus prie savęs, nors mylėti visai dar nemoki, kas išplėš iš tamsios vienumos ir ištars, tu labai reikalingas, kas lyg paukštį į laisvę išleis, paprasčiausiai, kad būtum laimingas. Hey! Niekada nepaliks, kurius rakos bus šalia, nuolat klumpantį duos mes ir mokys, gal skaudės, bet bus skausmas kitoks. Atikė kitoks. Jėzaus meilė pakels ir kitokia. Kas pavers tavo rūšką norytą į svaiginančiai smagų šokį, kas tau leis prisiglaus prie savęs, nors
mylėti visai dar nemokė. Kas išplėš iš tamsios vienumos ir ištars, tu labai reikalingas, kas lyg paukštį į laisvę išleis. Paprasčiausiai, kad būtum laimingas. Aš paliečiau savo skruostus ir aptikau, kad jame eis bėga ašaros. Buvo geras. 10 metų nebuvo tokio reiškinio, jog vyrui gėda verkti. Jog vyrui tai silpnumo ženklas. Bet koks buvo palengvėjimas dėl šito stebuklo. Aš supratau, kad tai realu, kad tai tikra. Kad Dievas iš tiesų yra, jis atėjo į mano širdį. Visi mano planai apie nusikaltelio karjerą išgaravo kaip dūmas, kaip rytinis rūkas. Galvoju, ačiū tau, Jėzau! Supratau, koks velnės yra melagis. Velnės yra melagis. Velnės yra melagis. Jėzus yra gyvenimas. Jėzus yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Aleliuja. Kaip dabar jausmas. Aleliuja. Aleliuja. Dievas čia, Dievas geras. Ir žinot, pirmi tokie stebuklai, vat, kurie prasidėjo, tai man pačiam buvo stebuklas, kai aš taiga pradėjau girdėti, ką aš kalbu. Kaip aš kalbu. Nu, nežinau, daug kas iš jūsų turbūt nebuvo atkalėjime. Bet tie, kas turėjo bendravimą ar pokalbį, nu, ypatingai iš to posovietinio viso judėjimo, mes kalbėdavom 9 aukščiais tokiais, kiek mažodžių žargonų, ten 9 nesuprantami žodžiai, bet labai reikšmingi ir svarbia paskirti perduodantis ir vienas lietuviškas. Ir man iš tikrųjų buvo stebuklas, kad aš pradėjau girdėti tai, ką kalbu. Dar po kelių dienų aš pradėjau pagauti tos žodžius savo burnoje. Kažkas tai padėjo man suvaldyti liežiuvį prieš tai, kaip mintys spėdavo išversti viską lietuvių kalbą ir pasakyti taip, kaip reikia. Ir tai man buvo stebuklas, tai buvo milžiniškas perversmas mano viduje. Aš vėl prisiminiau poeziją, vėl prisiminiau eilėraščius, vėl prisiminiau giesmes. Vėl mano viduje atsivėrė gyvenimo versmės šaltiniai. Taigi aš sugėdosiu dabar rusiškai apie tą momentą, kai sėdžiu savo kalėjimo kameroje ant savo lovos, turiu prieš save šventą raštą, naują testamentą. Kto tą neslyšna idiot? Kto tą nezrima парит. Это пришел мой Господь, сердцем моим говори. Чудные мысли, слова, сердце, как песня, звучат.
Чекон Духа Святый.
gyvenimą. Nesėdėjau aš tų 5 metų. Išėjau lygiai po 3. Išėjau ir iš karto norėjau grįžti atgal. Nesupratau, kiek dar sudužusių širdžių, kiek dar suardytų gyvenimų aš palikau ten. Sakau, Dieve, jei tik įmanoma, leisk man pareiti. Ir 2003 metais atsiverė duris į Alytaus pataisos namus, tada buvo griežto režimo pataisos darbų kolonija. Ir štai iki šios dienos prasidėjo viskas nuo karto į savaitę, dabar einu po 2, po 3 kartus į savaitę. Yra reabilitacinis būrys, kuriame yra 40 žmonių su drausminė grupė, iš kurių 30 yra mūsų broliai. Jo, 14 mes pakrikštijom čia gal prieš porą savaičių. Ir noriu tik dadurti, kad Dievas žino tavo svajones, žino tavo troškimus. Ir jis ras laiką ir būdą. Tai yra jo jėgoms. Tai išpildyti ir tave nuvesti ten, kur trokšta tavo širdis. Aleliuja. Nu ir pabaigai. Yra viena vat iš tokių dovanų, kurią Viešpats davė. Tai yra, nu kaip čia dabar paaiškinti. Jaunystėj, paauglystėj, kada pirmieji balsai, pirmieji garsai, čia buvo 82 metai, kada kilo apie Lietuvos išsivadavimą, nepriklausomybės atgavimą, ne, kilo tokia grupė Hiperbolė, ar žinot, prisimenat kažkas, ne? Taigi jie tam tikri šaukliai buvo, jie galbūt patys nesuprato, ką jie dainuoja, bet kažkaip va, Dievas davė man pamatyti jų tekstuose tą žinią. Ir tai, ką aš dabar dainuosiu, tai nėra Hiperbolės daina. Bet didžioji teksto dalis yra būtent jų. Ir melodija. Nežinau, aš gal labai iškraipysiu ją, bet... Širdį keliu. Dėve tau, aš už tai dėkoju, ką turiu ir ko neturiu. Ar tu mano į buveinę, nepaleiski tu mano širdyje. Į džiaugsmą keičiu. Mano širdyje,
kelio dėl tavo žvaigždės.